Šiaulių Ofidija klinikoje mes atliekame angiochirurginės operacijas. Labai džiaugiamės, kad turėdami naujausios kartos daugiažiedį lazerį, galime atlikti pacientams lazerinės kojų venų operacijas. Tai yra naujausias ir inovatyviausias būdas atlikti šias operacijas. Taip pat atliekame ir urologinės operacijas. Moterims, kurios turi problemų dėl šlapimo nelaikymo, tai galime taip pat padėti. Apgaubdami šilumą, dėmesį ir meilę moteris, atliekame ir krūtų gerybinių navikų operacijas bei ginekologinės operacijas. Taip pat džiaugiamės, kad galime padėti pacientams išspręsti proktologinės problemas, atlikdami hemorojaus operacijas naujausios kartos lazerių. Didžiuojamės, kad jau atliekame traumatologinės operacijas ir džiaugiamės, kad traumatologinių operacijų spektras nuolat plečiasi ir galime pacientams pasiūlyti iššokusių pėdos kauliukų, kitaip vadinamų haliuksų, arba artimiausiu metu jau galėsime pasiūlyti čiurnos, pėties, kelio artroskopinės operacijas. Labai smagu, kai gauname gražių atsiliepimų pacienčių po akių vokų rekonstrukcijų operacijų. Ir žinoma, Afidija klinikoje mes atliekame chirurginės operacijas, tokias kaip išvaržos, tulžies pūslės šalinimo operacijas bei kitas gerybinių navikų šalinimo operacijas. Pirmiausia, pacientas atvyksta konsultacijai pas operuojantį gydytoją. Užsiregistravęs konsultacijai, jis atvyksta pas gydytoją, kurio metu aptaria, ar tikrai yra reikalinga pacientui operacija. Tuomet yra sudėliojamas visas gydymo planas. Ir gydytojas sutaręs su pacientu, kurią dieną ir valandą bus atlikta operacija, pats gydytojas užregistruoja pacientą į operacijų planavimo tinklelį. Likus keletui dienų iki operacijos, klinikos darbuotojas paskambina pacientui ir dar kartą primena, kaip reikia pasiruošti operacijai, kelintą valandą, kelintą dieną ir kur konkrečiai atvykti pas mus į Afidija kliniką. Primena, kiek valandų iki operacijos turi būti nevalgęs, negėręs, kokie kraujo tyrimai būtini yra prieš operaciją, kaip pasiruošti savo žarnyną prieš proktologinę operaciją. Operacijos yra atliekamos tausojančiais chirurginiais metodais, kai intervencija į žmogaus organizmą yra minimali, o pooperacinis laikotarpis yra trumpas ir greitas. Todėl mūsų pacientai yra išleidžiami jau po kelių valandų po operacijos arba sekančią dieną. Iš karto po operacijos pas pacientą į pooperacinę palatą ateina operavęs gydytojas, kuris labai aiškiai pacientui suprantama kalba papasakoja, kaip sekėsi operacijos metu. Pacientui pasako, kaip reiks elgtis po operacijos, kaip negalima elgtis po operacijos. Svarbiausia žinutė pacientui po operacijos, kad pacientas turės dabar labai labai save mylėti. Siekiant užtikrinti aukščiausios kokybės dienos chirurgijos paslaugas, operacinėje dirbame tik su naujausia, aukščiausio kokybę garantuojančių gamintojų įranga bei chirurginiais medicininiais instrumentais, kuriems savo kokybę nenusileidžia ir anesteziologinė įranga. Su kiekvienu pacientu elgiamės taip, kaip norėtumėme, kad elgtųsi su mumis. Todėl visus pacientus apglėbėme šilumą, empatiją ir individualių dėmesį. We'll be right back.